Laidą pristato sodyba Vienkiemis. Visavertis poilsis, gardus maistas, originalios pramogos. Ekspertų atrinktos medžiagos krosnių statybai. Vantos lapas ieško tobulos pirties. Kuri turi būti su stogu? Svarbiausia gyvenimas turėti gerą stogą. Kur dėsite lietaus vandenį? Ir kuo ypatingos vokiškos dumtraukių sistemos? Jų žaliava tai yra jų nuosavi klodai molio. Tobulos pirties paieškos Vantos lape sekmadienį 10 ryte. Nerkite į nežinomybę su technologijomis All Mode I. Nissan Qashqai. Jūsų nuotykiai prasideda čia. Dabar Qashqai su taupiu dizeliniu varikliu už benzininio kainą.